Taigi, brangieji, ši knygelė nuostabi kelionės ir žemėlapio dalis, kaip eiti link šio pasiaukojimo. Aišku, kai mes pasakome pasiaukojimą švenčiausiai mergeliai Marijai, tai iš karto kyla daug klausimų. Kodėl Marijai, o ne Jėzui? Pirmas klausimas. Antras, kodėl katalikai taip aukština Mariją? Ir trečias, iš vis, kodėl reikėtų pasiaukoti. Taigi, pirmiausia, reikia pasakyti, kad mūsų krikščioniško gyvenimo tikslas yra šventumas. Tapti šventaisiais. Tokia yra šios žemiškos kelionės prasme. Šventumui pasiekti yra priemonės. Ir jeigu aš galvoju, kad per daug skirdamas dėmesio mergeliai Marijai, tarsi konkuruoju su dėmesio Dievui arba Jėzui, tai čia yra vaikiškas mąstymas. Galiausiai pasiaukojimas mergeliai Marijai yra pasiaukojimas ir Jėzui, ir pačiam Dievui. Kodėl Marijai? Kadangi ji labai artima dėl savo žmogiškumo, dėl savo pavyzdžio. Ir staiga užeina mintis, žinai ką, aš pasimelsiu rožinio maldą, nes yra laiko, ir pasimelsiu už gyvenimą. Intencija, kad pasisektų. Kitai žodžiai tariant, žinai, prieš akis gyvenimas, jis yra vienas, kaip čia jo nesugadinus, reik Dievo pagalbos. Kokia ilgiausia, žinau, malda? Ogi rožinio, dėmesio. Rožinio malda, tai čia gali eiti ilgai ir melstis. Tada dar viena mintis kilo. Palaukit. Sukalbėsiu rožinio, o kas tada? Dar pora valandų liks. Tai žinot ką, aš nesukalbėsiu, o sugėdosiu rožinį. Juk Marija dabar yra šalia savo dangiško sūnaus ir jos užtarimas yra dangiškas. Yra neįtikėtinos galios. Mes matome per apsireiškimus mergelės Marijos, kad jinai tarsi neištveria ir praskleidžia dangų įsiversdama į žemės istoriją. Mes turime nepaprastai didžiulę dovaną Lietuvoje, Šiluvą, kur dangus tiesiog prasivėrė ir mergelė Marija kalbėjo mums. Kodėl jinai tą darė? Jie norėjo mūsų širdžių, mūsų garbinimo. Jinai vėl pakartojo, darykit, ką tik jums lieps. Taigi, garbinti jos sūnų. Štai pasiaukojimo esmė. Brangieji, nepaprastai džiaugiuosi, kad jūs esate šitoj kelionėje. Šaunuoliai, bravo. Esate jungtinės pajėgos, kuri ima dangų jėgą, tik stiprieji įima. Taigi, jūs esate tie stiprieji, kurie imat pačius stipriausius ginklus ir įrankius. Ir jeigu tikrai pavyks jums tą širdį giliai pasiaukojimą atlikti, jūs tapsite šventieji. Toks yra gyvenimo tikslas. Toks yra mūsų viešpatės troškimas. Tapti dangaus karalystės dalyviais. Būkit palaiminti, garbė Jėzui Kristui.